Šio vakaro info studijoje matysite, kur šienose tradiciškai buvo minima medicinos darbuotojų diena. Kuriamas Vilniaus universiteto fondas Šiaulių akademijos mokslo studijoms remti. Šiauliuose skelbiama šildymo sezono pabaiga. Balandžio 26 dieną Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centre Kuršėnuose įvyko medicinos darbuotojų dienai skirta šventė. Tai tradicinis renginys, kuris sukviečia Šiaulių rajono medicinos įstaigų darbuotojus, specialistus, pabendrauti, pasidalinti šventiškomis emocijomis. Aš tai sakyčiau, kad mūsų medicina lyg atrodo ir nežymiai, bet jinai eina į priekį. Ir reikia tik pasidžiaugti, kad reformos palietė ir mūsų Šiaulių kraštą. Aš labai džiaugiuosi šiandien turėdama galimybę pasveikinti medicinos darbuotojus su jų profesionalia švente. Šventė neįlinė. Mes tikrai norim padėkoti visiems tiem, kurie dirba sveikatos apsaugos sistemoje. Pradedant nuo mažiausio varžtelio, niekada nebus gero suderinamumo, jeigu nebus mūsų visumos. Labai džiaugiuosi, kad į Šiaulių rajoną atvyksta po vieną kitą jauni gydytojai, kurie įsilieja į šeimos gydytojų gretas, kur mums labiausiai atrodo ir jaučiamas trūkumas. Šventėje kalbinti medicinos darbuotojai teigia, kad per paskutinius 30 metų labai pasikeitė jų darbo profilis. Pasikeitė, patobulėjo, įranga patobulėjo, technologijos atėjo, kas palengvino darbą, išmoko valdyti jas kažkur pilnavertiškesni. Gal tapome, mokymus mums pravesdavo, mes tobulėjom pastoviai. Nu, smagu buvo dirbti Šiaulių rajono PSPS. Aš kolegam norėčiau pasakyti, kad tos, kurios dabar dirba darbą, aš tikiu, kad jos yra visas pasišventusios tam darbo. Yra ir tikrai dirbančių 20, 30 ir 40 metų. Yra jaunimo. Ir ypač jaunimas, kad nepaklystų savo specialybei, kad tobulintų, mylėtų žmonės, būtų atseinus paslaugus, nes kiekvienam ištartas švelnus žodis, paguodo žodis. Yra labai, labai, labai svarbus. Susirinkusius pasveikino Šiaulių rajono savivaldybės meras Česlovas Greičius, vicemeras Eimantas Kirkutis, savivaldybės gydytoja, šventės organizatorė Inga Rimgailinė. Tai medikų paminėjimas iš tikrųjų turėtų rajone tapti ir tampa gražia tradicija, kada susirinka galintis dalyvauti šioje šventėje sveikatos apsaugos darbuotojai, ūkio darbuotojai šitų įstaigų, tai turbūt ne visos specialybės turi savo dieną kalendoriją metų, tai medikai be abejo, tai patys svarbiausi žmonės šitam gyvenime, nes kokie be būtume stiprus, kokie be būtume drąsus, esant blogai savijautai, esant nerimai kreipiamės į medikus, tai jie yra svarbiausi mūsų gyvenimo rodikliai. O esant dabartinį situaciją, tikrai rajonas yra priėmęs kai kurių sprendimų, kas liečia rajono sveikatos pertvarką, tai yra kurtas Šiaulių rajono sveikatos centras, sujungiant visas įstaigas į vieną vietą ir paliekant tas pačias darbo sąlygas. Tai šitą pertvarką turėtų galbūt padėti pritraukti naujų gydytojų. Tiesa, priimta rajone yra ir naujų medicinos darbuotojų pritraukimo tvarka, finansuojant būstą įsigijimą pagal tam tikrus įsipareigojimus, tai stengiamės, esant tokiai įtampai sveikatos srityje, kai trūksta specialistų, įvertinti viską ir padaryti, kad rajono žmonėms tikrai netrūktų gerų medikų, gerų priežiūros priemonių. Savivaldybės vadovai medicinos dienos proga dideliai grupiai medikų įteikė Šiaulių rajono savivaldybės mero padėkas. Padėkomis buvo apdovanoti 44 metus dirbanti gydytoja Rima Katkienė, 36 metus dirbanti šeimos gydytoja Janina Zavackienė, bendrosios praktikos slaugytoja dirbusi 52 metus Zigrida Danikauskienė ir daugelis kitų. Medicinos dienos proga medikams buvo paruoštas siurprizas. Scenoje pasirodė žymi Lietuvos atlikėja Rūta Ščiogolevaitė ir pianistas Paulius Danavičius. I
Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai, matydami vis didesnį poreikį švietimo mokslo įstaigų pagalbos ir prisidėjimo iš verslo, keletą metų mėgino remti juos stipendijomis tam tikrais tiksliniais įnašais. Po keletos metų tokios procedūros gimė mintis įdarbinti turimas lėšas ir kad tai galėtų būti Vilniaus universiteto subfondas. Ką tai reikštų Šiauliams? Pirmiausia, tai būtų tam tikras subfondo vienetas, kurią mes siekiame iki rugsėjo mėnesio surinkti ne mažiau kaip 100 tūkstančių eurų lėšų, kad galėtume įkurti Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmų subfondą, kurio investuojamos lėšos būtų skirtos konkrečiai Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos veikloms finansuoti. Ir nesvarbu, kas tai būtų, ar stipendijos, ar konkretus projektai, galbūt dėstytojų papildomas skatinimas, arba misijų skatinimas, visą tai spręstų jau taryba ir paskirstytų lėšas tikslingai pagal Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos prašymus ir prioritetus. Idėja kurti su fondą nėra visiškai nauja, ji pradeta vystyti prieš 1,5 metų. Fondas bus neliečiamo kapitalo. Tai reikštų, kad visos lėšos, kurios patenka į fondo sąskaitą, jos negali būti išimtos arba fondo suma negali būti mažinama. Visa paskata būtų skirstoma tik tai ta dalimi, kuriame fondas būtų investuojamas ir uždirbamas prieaugis. Tai yra tiek, kiek prieaugio per metus fondas uždirba, šituo atveju mūsų subfondas uždirba, tokią dalį lėšų mes ir perskirstytumėm pagal suderintą projektų sąrašą su Vilniaus universiteto Šiaulių akademija. Išlaikyti mokslo rėmimo tęstinumą skatinamas prisidėti verslas. Dar kovo mėnesį buvo patvirtinta, kad Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai iš karto skirs pusę sumos. Dėl likusios sumos prisidėjimo bus kreipiamasi į verslo bendruomenę. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai skirs pusę šitos sumos iš karto, tai 50 tūkstančių eurų tarybos sprendimu dar kovo mėnesį buvo patvirtinta. Likusio 50 tūkstančių arba ne mažiau kaip 50 tūkstančių kreipsimės į mūsų verslo bendruomenės Šiaulių regione ir bandysim likusią sumą surinkti. Tačiau surinkę 100 tūkstančių mes tos sąskaitos neuždarysim, leisim ir toliau norintiems prisidėti, skatinti ir kuo šita suma neliečiamo kapitalo bus didesnė. Natūralu šitas prieaugis bus didesnis ir tokiu atveju daugiau lėšų pasieks ir Vilniaus universiteto Šiaulių akademija ir su jie susijusius projektus. Dėl su fondo įkūrimo vyko nemažai derybų su Vilniaus universitetu. Fondas skirtas būtent Vilniaus universiteto veiklai finansuoti. Visais atvejais esam aptarę scenarijus, kad esant tokiam atveju, jeigu būtų mažai tikėtinas atvejus, kaip ir minėjau, neliktų Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos, būtų vis tiek finansuojamos mokslo tam tikros iniciatyvos arba projektai, kurie yra Šiauliuose, Šiaulių mieste ar Šiaulių regione. Fondas turi savo valdytojus, kurie yra atskaitingi visiems subfondom, subfondo valdytojam. Tai šiuo atveju mes kiekvienais metais gausim ataskaitą, kiek mūsų lėšų buvo įdarbinta, kaip buvo įdarbinta, koks yra prieaugis. Ir tuo pačiu kiekvienais metais gavus išvadas tarybas pres, kaip tas lėšas paskirstyti, atsiliepiant į galimus poreikius. Prisidėti prie su fondo augimo gali ir fiziniai asmenys. Kiekvienas alumnas, baigdamas Vilniaus universiteto Šiaulių akademiją, gali didinti fondą, kad ir simbolinių įnašų, ir prisidėti prie šios įstaigos veiklos. Visi norintys tai padaryti kviečiami susisiekti su Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmais. Šiauliuose skelbiama šildymo sezono pabaiga. Šiaulių miesto savivaldybės meras pasirašė potvarkį. Visiems Šiaulių miesto centralizuoto šilumos vartotojams šildymo sezonas baigiamas balandžio 29-30 dienomis. Šildymo išjungimo darbus organizuoja daugiabučių gyvenamųjų namų valdytojai ir pastatų šildymo ir karšto vandens sistemų prižiūrėtojai. Prieš metus šildymo sezono Šiauliuose baigtas balandžio 19-21 dienomis. Tiesa, dar beveik savaitė buvo šildomos švietimo ir globos įstaigos. Balandžio 29 dieną 21 val. 1 minutę buvo gautas pranešimas, kad Šiauliuose Vilniaus gatvėje dega namo vidus. Dabartiniais duomenimis du žmonės nukentėjo, pradėtas tyrimas. Iškvietimas buvo gautas apie 9 val. Vakare, kad nurodytų adresu
dega neeksploatuojamas pastatas atvira liepsna. Atvykus ugniagesių gelbėtojam, iš tikrųjų gaisras vyko, taip kaip buvo pranešta. Buvo sudaryta paieškos grupė iš ugniagesių gelbėtojų, kurie pradėjo pastatą gesinti tiek iš išorės, tiek ir viduje. Ir paieškos metu be abejo vienas žmogus išbėgo, jis buvo apdegęs, o kitas žmogus buvo rastas vieno iš namo patalpų ir irgi apdegęs, nukentėjęs. Gaisrinė pagalba atvyko pagal nustatytą normatyvinį laiką miesto teritoriją. Ir arti yra netoliese yra ir centrinė ugniagesių komanda antroji ir Zoknių trečioji komanda, taip kad dėl atvykimo problemų nebuvo, nebuvo problemų ir dėl gesinimo, nors pastatas yra medinis, labai senas, pusės valandos bėgi buvo lokalizacija ir gaisras buvo pilnai užgesintas valandos bėgi. Degęs namas yra negyvenamas. Įtariama, kad tai susibūrimo pasisėdėjimo laikinos nakvynės vieta. Dabar vyksta tyrimas dėl gaisro priežasties. Tyrimos kelios versijos, nes kieto kūro krosnis iš karto mažiausiai tikėtina, nes pečius išgriautas jau ir neeksploatuojamas seniai. Elektra kaip ir galimai buvo, tačiau nebuvo jokių šaltinių rasta elektros, sakykime, kaip šildytuvai, televizoriai ar panašus daiktai elektros. Tai viena labiausiai tikėtina iš gaisro priežasčių šiuo atveju tai yra neatsargus rūkimas arba neatsargus elgesys su atviru ugnies šaltiniu. Tai gali būti ir žvakės, tai gali būti daug kitų dalykų. Šiaulių priešgaisrinės gelbėjimo valdybos vyriausiasis specialistas įvardė pagrindinius gyvenamųjų namų apsisaugojimo būdus. Atsakingai atsargiai elgtis su atvirais ugnies šaltiniais, be abejo, kieto kūro krosnis, jeigu tokios eksploatuojamos, elektriniai visi įrenginiai, nu, tai atjungiant elektros, sakykime, tiekimą į tuos įrenginius, o dar be abejo nerūkyti lovose. Nors tokiu atveju vis dar pasitaiko, bet turbūt gal socialinės grupės yra atskiros, kur nu, žmonės elgiasi taip ir jie kitaip galbūt ir nebesielgs. Tai va, mūsų visas darbas priešgaisrinės priežiūros yra vykdant akcijas įvairias, žmonėm aiškinti ir jeigu turime galimybę padėti jiem tvarkyti tokius buitiškui sprendžiamus dalykus, kurie kiti žmonės negali išspręsti, nors atrodytų piniginį indėlį visą tą priešgaisrinę saugą. Jinai nėra kažkokia, tai tenai labai labai sudėtinga. Tai yra įsigyti dūmų detektorius, padedam, jeigu žmogus neturi galimybės, tada pagal galimybės valomi yra kieto kūro krosnių dūmtraukiai, tvarkomas pačios kieto kūro krosnis. Apsisaugojimo nuo gaisro prevencija palengvina ugniagesių darbą, taip išvengiama ir skaudžių nelaimingų atsitikimų. Sveiki Šiaulių televizijos žiūrovai, balandžio 27 dieną praėjusį savaitgalį minėjome Tarptautinę veterinarijos dieną ir tą progą mūsų studijoje svečiuojasi Mindaugas Babickas, Šiaulių veterinarijos centro vadovas. Sveiki gyvi. Sveiki. Tai iš karto Mindaugai ir teiraujosi pati veterinarija, kaip manot, kokią reikšmę ši profesija turi šių dienų pasaulyje? Manau, kad tikrai pakankamai didelė. Kaip pastebim, žmonės tikrai turi daug naminių augintinių, šunų, kačių, su jais leidžia savo laisvalaikį, tų gyvūnų tikrai daugėja, tai kadangi daugėja gyvūnų, dažniau atsiranda ir tam tikros lygos, susirgymai, kur prireikia ir mūsų pagalbos, o tos pagalbos gali prireikti ir dieną, ir naktį, ir nesvarbu, kurią savaitės dieną. Ir čia tikriausiai prieinam ir prie veterinaro darbo, tikrai išskirtinės, išskirtinių savybių reikalaujančios profesijos. Tai ir jūsų teiraujosi džiaugsmai, iššūkiai, su kuo susidurėt ir apskritai, kaip manot, kokių tų pagrindinių savybių kaip veterinarui reikėtų? Manau, kad tai, ką mes mokėmės 6 metus apie veterinariją, apie gyvūnų gydymą, tai sudaro tik tai kokius 25% mūsų darbo.
kaip be būtų gaila, visi mokosi tą mokslą ir galvoja, kad dirbsiu vat, su šunim katėm, juos gydysiu visą tą laiką, kiek aš ten esu darbę, bet taip nėra. 75% darbo sudaro bendravimas su žmonėm, psichologiniai dalykai, emocijos, susitvarkymas su krūviu kartais, su tais pačiais klientais, visada reikia išdiskutuoti. Tokių būna kartais kurioziškų ir juokingų situacijų, kur tu pasakai mokslinį terminą kažkokios lygos, žmogus jo nesupranta, tu žinai, kaip tą lygą gydyt, bet tam, kad tu ją gydytum, turi gauti žmogaus sutikimą. Tada pasiemi lapą ir braižai visokiais brūkšneliais ir aiškini, kur yra koks organas, kas ten per uždegimas, kur ten kokia kraujagyslė praeina ir kad va čia yra bėda ir mes ją turim sutvarkyti va taip. Nu ir jeigu žmogus sutinka, tai patiki daktarui ir tada mes galim gydyti. O jeigu žmogus nesutinka ir nepatiki gydytojui, nu, kartais ir negalim išgydyti to gyvūną. Dabar, jeigu apie tos džiaugsmus pakalbėti, kas jums suteikia galbūt prasmę jūsų darbe, kasdieniai veikloj? Mano pagrindinė motyvacija darbe, kaip ir sakau savo darbuotojam, ir jiem bandau įteikti šitą dalyką, kad pagrindinė motyvacija turi būti pasveikęs pacientas ir kad tu darbe jaustumėsi gerai. Ta prasme, kiekvieną dieną atėjęs nesijaustum, kad eini dirbti, vargą kažkokį vargt, o tiesiog jaustum, kad čia tavo vieta ir siektum kiekvieną tą pacientą išgydyti ir kad tie žmonės grįžtų laimingi, kad ta prasme, jų šeimos draugas pasveiko. Tai mano tokios motyvacijos ir pagrindinės. Jau minėjot apie šios krypties studijos, kad jos yra ilgos ar ne 6 metai. O kaip ta profesijos paklausa, ar jaučiamas trūkumas šitų specialistų? Kiekvienais metais, kiek žinau, labai daug studentų studijuoja, virš 100, bet didžioji dalis baigusių kažkaip nedirba Lietuvoje arba nedirba būtent su smulkiais gyvūnais, šunim katėm. Nežinau, iš tikrųjų, gal yra kažkokios ir informacijos stygius, dėl ko žmonės nenori to daryti, gal įstoja į tą specialybę vedini kažko kito, nenoro tenai dirbti, nors aš ir pats įstojau veterinariją, net neplanuodamas būti veterinaru. Tiesiog vienais metais sutikau tam tikrą žmogų, kuris užvedė ant kelio, irgi veterinaras, senas vilkas. Ir viskas, ir parodė tą specialybės grožį. Ir nežinau, čia daug, manau, kad yra niuansų, dėl ko žmonės baigia, bet nedirba. Dabar kalbant apie pačias veterinarines paslaugas, kaip manot, kaip jos keitėsi su laikmečiu ir ar jaučia didesnės galimybės padėti savo pacientams? Na, aišku, prieš 20 ar 30 metų, tai veterinarui užteko turėti termometrą, su kuo paklausyti širdį ir keletą skirtingų vaistų. Dabar, kadangi ta visa medicina tobulėja, diagnostikos galimybės plečiasi, tai mes jau klinikoje turim turėti labai daug visokių skirtingų įrangų tam, kad galėtumėm tiksliai diagnozuoti įvairius susirgimus ir žmogui tiksliai atsakyti tą diagnozę. Tai va taip ir keitėsi, kad dabar žmonės su savo gyvūnais, jie nori tikslių diagnozių. Jie nori atėję žinoti, kas yra mano šunį. Tada gal anksčiau, prieš 20 metų, jie norėjo tiesiog, kad jis būtų sveikas ir ten pavadinimų tų lygų jiem nereikėjo. Bet dabar jau to dalyko reikia. Tai va tas pagrindinis, manau, skirtumas. Labai noriu padėkoti, kad atvykote pas mus, kad pasidalinote ir taip pat sveikiname su praėjusia veterinarinės dieną. Ačiū. Iniciatyva 4% perina į kitą etapą. Daugiau nei 50 tūkstančių piliečių norinčių, kad Lietuvos gynybai būtų skirta 4% bendrojo vidaus produkto parašų jau surinkta. Dabar turėtų paaiškėti, ar verslas sugebės įtikinti valdančiuosius išties skirti gynybos reikmėms net 4%. Ar toks variantas įmanomas laidoje Alfa Taškas aiškinosi 4% valdybos narė Giedrė Keminskaitė Salters ir Seimo biudžeto finansų komiteto pirmininkas Mindaugas Lingė. Rinkėjų valia ir noras kaip ir aiškus, ar ne? Jūs kaip valdantieji, jūs kaip biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas, jeigu rinkėjų valia yra aiškina, ko gero, negalite nereaguoti, prisibels iki jūsų durų. Tai kaip ir verslo iniciatyva turi etapus, taip ir, matyt, politinis ciklas turi savo etapus ir į juos turbūt reikėtų orientuotis ir reaguoti, tai trumpajame laikotarpyje, man atrodo, ši iniciatyva labai padeda ir
skatina greičiau politikus susitarti bent dėl 3%. Tai kad matosi tos diskusijos, kurios vyksta pas premjerę, jos nevyko taip sklandžiai, taip pat kaip norėtųsi dėl 0,5% padidinimo trūkstamos sumos, kiek na, padėtų išdėstymas pasiekti iki 30 metų numatytus tuos tikslus, na, kurie yra dabar kaip prioritetiniai vardinami nuo brigados vokiečių pasitikimo ir reikiamos infrastruktūros sukūrimo, divizijos stiprinimo ir sunkinimo ir be abejonės su sprendžiant visuotinio šaukimo didesnės aprėptis ir klausimus. Tai paskata yra labai palanki ir drąsinanti politikus, bet matom, kad netgi dėl 3% ganėtinai sudėtingai tariasi politikai ir tuos būdus, kaip pradedame ant stalo dėti, o kaip pasiekti ir atsakinėti klausimą, na, 3 ar 4%, čia sunkiausia diskusija vyksta. Tai iš vienos pusės tas mūsų buvimas politiniam rinkimų cikle yra ir neigiama savybė ir tuo pačiu galimybė. Jeigu kalbėtume na, apie tą neigiamą kontekstą, tai na, politikai turbūt privengia nepopuliarių sprendimų, kas būtų susiję na, su mokesčių didinimu ar panašiai. Jeigu sudėtingesnis kelias, kažkaip norisi vis labiau tais burtažodžiais, skola arba ten koks PVM atotrūkis dažniausiai girdimas minimas yra mažinti ten administravimo išlaidas, na, tie standartiniai būdai, bet jie nėra tie pasiūlymai, kurie spręstų problemą. Jie yra daugiau nuėjimas nuo klausimų. Norint rimtai spręsti klausimą, atrodo, kaip jau kalbant apie ne tik probleminį kampą viso šito laikotarpio, bet ir apie galimybių laiką, tai yra artėjantys Seimo rinkimai. Ir iš tikrųjų šitoje vietoje matant tokį palaikymą, greitą palaikymą iš visuomenės, kad jie nori greitų sprendimų ir daug ambicingesnių sprendimų, tai jau yra politikams uždavinys tada na, nebėgti nuo to. O tas tai, va, jeigu mes kalbėtume jau apie 1,5% padidinimo kaštus, na, kiek tai galėtų kainuoti ir kokiais būdais jisai galėtų būti surinktas. Aš tikiu, tada tą diskusiją padarytų jau Seimo rinkimo kontekste, padedant žmonėms ir apsispręsti, kuri politinė jėga iš ties nori spręsti klausimą, o kuri vat, na, nori lengvų ir populistinių sprendimo būdų. Lengvų žingsnių, gausus įvairios avalinės ir rūbų pasirinkimas geromis kainomis. Čia rasite ne tik platų sezoną ir naujausias mados tendencijas atitinkantį rūbų ir avalinės asortimentą, bet ir išskirtinius aksesuarus, rankines ir tendencingas stiliaus detales. Malonus aptarnavimas, džiuginančios kainos ir puiki kokybė. Parduotuvė jūsų laukia adresu Šiauliai, Gardino gatvė 2, prekybos centro iki antrajame aukšte. Lengvų žingsnių. Koja kojon su mada. Lietuvos ateities klausimą kviečiu spręsti ir susitarti gegužės 12 dieną pilietybės išsaugojimo referendume. Tik mes, piliečiai, galime pagaliau spręsti šitą klausimą. Ateikite ir išsakykite savo nuomonę. Referendume dėl pilietybės išsaugojimo. Susitarkime, balsuokime, suapvalinkime Lietuvą. Gegužės 12 tavo balsas gali būti lemiamas. Sužinok daugiau. Referendumas 2024.lt. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas, svarbu žinoti, kur ieškoti. ETA Plus. 5 žingsniai iki tavo miesto naujienų. Pasirink savo miestą. Vasariški orai ir toliau lepins. Jau ir artimiausios nakties temperatūra primins vasaros temperatūrą. Termometro stulpelis nakties metu rodys 12-15 laipsnių šilumos. Bus debesuota su pragiedruliais, krituliai nepranešami. Pūs nestiprus 1-3 metrų per sekundę pietų vėjas.
Antradienio diena visoje apskrityje prognozuojama debesuota su pragiedruliais. Akmenėje ir Joniškyje paryčiais prasidėjęs nesmarkus lietus tęsis iki pietų. Likusioje apskrities dalyje krituliai nenumatomi, nors debesų netrūks. Termometro stulpelis įdienojų šoktels iki 22-23 laipsnių šilumos. Vėjas savo krypties nekeis, pūs iš pietų, tik šiek tiek stipresnis – 4 metrai per sekundę.